Gyvename greitų pokyčių pasaulyje. Dar vakar kalbėjome apie žinių visuomenę, šiandien akcentuojame kūrybiškumo svarbą. Ilgus šimtmečius kūrybiškumas buvo siejamas su menais, literatūra ir menininko įvaizdžiu, amžinai skurstančiu ir ištiesta ranka į tuos, kas kuria materialias vertybės ir skirsto jas. Daugelį amžių po tą pačią saulę, bet tarsi atskiri pasauliai, kultūra, menas ir verslas, vystėsi tarsi nepastebėdami ir nepasitikėdami vienas kitu. Pasaulis gyveno kaip nedarnus orkestras, kur kiekvienas ieškojo sėkmės ir harmonijos grodamas savo skirtingą melodiją. Tuo tarpu šių dienų tvaraus pasaulio vystymosi logika, Europos lygių galimybių siekis reikalauja vakarykščius oponentus tapti partneriais, vieningo civilizacijos orkestro muzikantais. BCP – verslo ir kultūros partnerystė. Atrasti nelengvus, laužančius seną nepasitikėjimo vieni kitais stereotipus, kelius į abipusiai naudingą, lygiavertį, orų verslo ir kultūros bendradarbiavimą ir siekia Pietų Baltijos programos projektas. Projekto idėja gimė 2011 metais Vokietijoje. Rostoko miesto savivaldybės kultūros skyrius subūrė projekto partnerius. Greifsvaldo miestą, naujovių centrą Bentwitch, savaitraštį Stadtgespräche Vokietijoje. Rietavo verslo informacijos centrą ir strateginės savivaldos institutą Klaipėdoje, Lietuvoje. Šiaurės komercijos rūmus Ščecine, Lenkijoje. Projekte dalyvauja ir 11 asocijuotų partnerių. Nuolat plečiasi ir projekto BCP partnerių ratas. Klaipėdoje į projektą aktyviai įsijungia ir miesto kūrybinė bendruomenė, verslo ir mokslo atstovai. Projekto tikslas sukurti verslo ir kultūros partnerystės veiklų visumą, orkestrą, kuris paskatintų darnų ir orų šių skirtingais veiklos instrumentais grojančių socialinių grupių atstovų bendradarbiavimą ir kuris ne tik praturtina vienas kitą, bet ir visuomenę naujomis idėjomis ir reikšmingais inovatyviais darbais. O tų nuveiktų darbų sąrašas tikrai ilgas ir jis stebina savo kūrybiškumu bei įvairovę. Projekto eigoje 4 Rostoko, Greifsvaldo, Rietavo ir Ščecino regionuose kultūra ir verslas jau šiandien atrado vienas kitą, kurių bendradarbiavimo vaisiais noriai dalijasi ne tik vietinės bendruomenės. Plataus atgarsio susilaukė tokie renginiai kaip tarptautinė konferencija Vietos dvasia Oginskių kultūros kelias bei verslo ir kultūros darbuotojų forumas Mero pusryčiai Rietave. Įspūdingas renginys kultūros krikštatėvėje Rostoke, paroda Ščecine menas verslo formate, Greifsvalde renginys InfoLocal ir daugelis kitų iniciatyvų ir projektų skatinančių kūrybiškumą, verslo ir kultūros partnerystę. Projekte dalyvaujantis mokslininkai Kristina Kiobė, profesorius Stasys Paulauskas ir Aleksandras Paulauskas sukūrė verslo ir kultūros partnerystės darnaus vystymosi virtualų modelį. Netrukus 4 miestuose pradės veikti kultūros renginių finansavimo portalai Rostoke, Rietave, Ščecine ir Klaipėdoje, kuriuose pagal sumanymą susitiks idėjos ir pinigai. Planuojami tradiciniai jau praskynę kelią kitose šalise verslo ir kultūros darbuotojų keitimosi dovanomis renginiai bei naujovė merų dovanos. Projekto dalyvių planuose sukurti Pietų Baltijos regione kultūros ir verslo klasterius, galingą orkestrą, skleidžiantį visuomenėje harmoniją ir darną, kurios taip trūksta mūsų šiuolaikiniam pasauliui.